Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Joje netrukus prasidės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro rungtynės, kuriuose santykius išsiaiškins Pasvalio pieno žvaigždės ir Alytaus Dzūkija. Tikras komandos varikliukas, gero greičiausias ekipa žaidė. Žygimantas Kočas, žodžiu krepšininkai. Labai gera gynyba, Furmanavičius, sudėtingas metimas. Na. Du prieš du su Lapeta ir... Kraštas Igmantavičiai. Taunsa vėl klaidina, neukį geras perdavimas Lapeta ir taškai iš pokrepčio. Labai geri perdavimai. Oponentą. Misevičius atgal. Ir labai geras perdavimas ir trys Konevo taškai. Labai geras perdavimas Kučui. Kučas gauna užtvarą. Vėl su nugarinė užtvara derinys. Nugarinė užtvara Kučio stato. Yra kelios opcijos. Takvėjo viena iš rūkdė. Kaip čia Ranitovičius negrabiai varo kamuolį. Jį pameta žaibišką kontrataką. Ir... Man čia Ranitovičius paliktas be priežiūros. Taunsas nespės. Labai netaikliai meta. Ir Skučios pabėgęs, pelno dulio nespėjo, Kolokai ir Žygis atsispyrė, taškų nėra, čia greitasis puolimas ir Zigmantavičius. Na, dar neaišku, iki galo ar pavyks su juo susitarti. Pasvalio komandai, Skučios greitajame puolime, du taškai. Ir Adomas Lapeta. Gerai, kad ir 27 taškai ką tik. Skučios turi laiko prisitaikyti, Žygis. Ir daug šviežesni, judresni šeimininkai ir Vladimiras Koneva. Nelabai ir laukia to kamulio. Daug nesusikalbėjimo ir polime. Ir Žygimantas Kučas. Vargavus, tritaškių kontrastas didžiulis. Lūdytis, keuras, metimas. Ir čia Ranitovičius patiko jo kamulio. Jį vagė. Lūdytis gavo Skučio užtvarą. Nebe atakuoja, tai yra galutinis rezultatas. 97-57. Pieno žvaigždės nušluoja Dzūkijos komandai.